Окей, йо. Оп. Ла, užblokuosiu vieną žmogų. Rašinėjama pastoviai kažkokius ryto heitinančius šūdus. This was the last one, bro. Čia, kad sarginėm, kaip apsiklėvau kompą. Taip. Gaila, kad kompą to įkeist reikia. Nes nulipdyt, užlipdyt ant keturių. Kaista jau vis nuo to lipdukų. Tas sproks, šiai drūkt pradės. Tokiai. Ne? Tai važiuoju. Okei. Okay. Okay. Tai okei, okay, tai daryk. Gerai. Tai daryk tą pradžią. Sveiki, mėlyje atsarginių žiūrovai. Mes sugrįžome trečiajam atsarginių sezonui. Kamuojami lengvo, džiugesingo jaudulio, pradėsime trečią sezoną. Čia nežinau, ką pradėsiu, ką aš nebeatsiminu, mes, prieš prisistatydavom visą laiką. Aš, Jovaras Kanas, mano kolega Andrius Dainys, už kadro mūsų mylimieji Tomas Langvinis. Ir turime naują dar vieną profesionalų žmogų mums padinti, vardu Donatas, pavardės dar neišsiaiškinau. Žodžiu, daug naujienų, tikėsimės, kad jos tos naujienos patiks ir jums, neturėjau meni, ne tik apie NBA kalbant, bet ir apie pačią atsarginių laidą. Stengiamės kiekvieną sezoną padaryti kažką įdomesnio, patys tabulėjome ir natūraliai, be abejo, vienas su kitu amžinai bendraudami ir, na, įnešim šiek tiek naujodų. Pirma iš tų naujodų. Sveiki. Nu, čia, aišku, mūsų klasika, tam tikri dalykai nesikeičia, kad nėra kada įsiterp. Žodžiu, naujovė. Pirmas dalykas, ką mes norime įvesti naujai laidą, yra rubrika Atsarginiai klausia. Ir kai sakome atsarginiai, turime omeny ne tik mane arba tave, mus, turime omeny ir jūs, be abejo, pirmoje laidoje mes jūsų klausimų neturime, bet nuo šiol žinokite, kad jų labai laukiame. Laukiame rašant tiesiai į mūsų Instagramo ir Facebooko paskyras. Gal sugebėsime susikurti ir Gmailą kokį nors specialiai atsarginiams. Po YouTube video galima komentarus. Nu, ne, po YouTube video nelabai, nes mes ten... Ne vis... aš paskaitau, sakai. Nu, aš ten labai pyksta mane žmonės kartais sengi. Nu gerai, paskaitau, iš tikrųjų. Žodžiu, ne visą laiką šita rubrika bus pirmoji galbūt, o gal ir visą laiką, nežinom dar, bet tikrai ją turėsime. Ir pradėkime, ar ne? Gerai. Pirmiausia, tai yra mūsų klausimai skirti vienas kitam. Žiūrėk, mums sakė išrinkti po vieną rimtą klausimą ir po vieną durną klausimą. Aš pradėsiu nuo rimto klausimo. Ir gali būt, kad dalykas, kad aišku, mes vienas kitam šitų klausimų nesakom, kokie jie bus. Tai kartais bus nejaukios pauzės, kai reikės smegenysą pasikrapštyti. Kokiam žaidėjui, kuris pirmas žaidėjas šauna tau į galvą, kuriam tai yra toksai lūžio sezonas, ar ne? Kaip pavyzdį aš pateiksiu ir iš karto nuimsiu jį iš tavo atsakymo variantų, nes tai būtų, manau, dažnas arba jau buvęs, pavyzdžiui, praėjusiais metais, tai yra toksai Andrew Wigginsas, kur mes svarstydavom, bus jis super žvaigždė ar nebus jis super žvaigždė, pagerins metimą, gynybą ir savo galvą iš viso apskritai ar nepagerins, ar ne? Tai nebūtinai jisai, nebūtinai, kad tai turi būti žaidėjas, kuriam vat, skirtumas tarp roleplayerio ir rollstaro, galbūt yra, nežinau, vat, dar vieną pavyzdį, Kalvas Anthony Townsas gal turi progą į MVP lygį pakilti ir tapti top 5 geriausių žaidėjų NBA lygų šį sezoną. Tai va, kuriam tu manai žaidėjų tai yra, arba, nežinau, kaip būdavo, nežinau, nu, kažkas gal iškris iš lygos. Pirmas, kas man šauna į galvą, tai Jaylenas Braunas, kuris turėjo prieš porą metų turėjo play-offuose, nerealiai žaidė, tada praeitais metais iš tikrųjų labai nuvilinti sezoną, turėjo labai prastą statistiką. Dabar nebėra Kyrie Irvingo, to ten žmogaus, kuris, man atrodo, gadindavo reikalus psichologiškai, visai taip, ar ne? Aikštelėje ir už jos ribų. Visi žinom, ir dabar Jaylenas yra, manau, kad tas visas klimatas komandai bus visiškai pasikeitęs, atina Terry Rozieras, manau... Išėjo Kemba Walkeris, taip, Kemba Walkeris ateina, manau, kad visai kitoks žaidėjas, kuris Linsis Kamoliu, kuris Šarlotėje žaisdavo ir daug pelnydavo taškų, vien tik, aš manau, daugiausiai iš reikalo, nes ten nelabai kam buvo juos padalint. Dabar Jaylenas Braunas su Teitumu ten gali sudaryti tokį labai fainą ir jauną trejetą. Nu ir Jaylenas Braunas, tas pats Teitumas gal net irgi galėtų taip dar labiau sprogti, bet vat, aš manau, kad Bostone išėjo Skyryva tikrai iš tų dviejų žaidėjų. Nu va, taip kas šauna galo, tai nu, galėtų tikrai kažkas tai labai stipriai į priekį padaryti tokį, nu net į all-star. O jei ne, tai matome, kad stagnacija ir... O jei ne, tai tada labai Brauną kažkur nuvilinti. Jo, jeigu Braunas nedaro ten iš tikrųjų, va, tai man, pavyzdžiui, jeigu Braunas šiais metais nedaro iki 20 taškų,
vidutiniškai, apie 20, ten, nežinau, 4 kamuoliai, kokie 3 asistai, tai čia man yra labai nuvilintis. Na, tarp kitko yra daug kalbama, kad Jaylenas Braunas į Pacers, Domantas Sabonis į Boston Celtics yra visai logiški mainai abiems komandams. Tai dabar aš, ne, protingas. Jo, o aš vertinu visai širdute. Vertinimo sistemą turėsim. Okay. Atsakymas neblogas. Okay. Taip, prieš protingo, ne? Nu čia, bet nežinau, kaip tu vertinsi, ar čia kaip protinga klausimą, bet aš sudarinėjau savo aštuonetus. Rytų konferencijų vakarų susidėliau komandas pagal stiprumą ir mano rytų pirmam šešite nėra Toronto Raptors ekipos. Kaip tu pats vertini Toronto galimybes ir ką manai apie šitą nuomonę, kad Torontas nėra top 6 rytų komanda? Šūdas, ne nuomonė. Aš tikrai galvoju, kad Torontas bus top 6 rytuose. Aš manau, kad tai yra labai solidi komanda, be abejo. Galbūt, kad teks valgyti man savo žodžius, kai turėsime mainų langus ir visą kitą. Bet jeigu mes kalbame apie tokią poziciją, kokią esame dabar, tai Torontas su savo puikiu treneriu, gera sistema, patyrusiais veteranais žaidėjais, jie tikrai rytuose ant tų visų piepkių susirinks pergalių vien iš to savo testinumo, sistemos žinojimo, ar ne, tikrai bus ketvirti, gal net galvoju, rytų konferencijoje, nes ten, po, man atrodo, mes šnekėsime plačiau, ar ne šitoje laidoje, ar kitose, po Bosno ir Filadelfijos, ko gero ten mišrai nebelė kokia. Aš galvoju, kad tikrai Torontas yra top 6 komanda rytuose. Okay, tai dabar tavo eilė. Ar čia labai paprastas šiaip iš tikrųjų klausimas, ar galvoji, kad turėsime laidą atsarginių, kurie nebus Justino Jankevičiaus ir kuri YouTube turės 40 tūkstančių peržiūrų bent jau. Ar mums tai pasiekimas tikslas? Su Justinu gal, ar ne? Taip, jeigu savo profilį Jankis pasišėrintų, gal kažkaip... Jeigu surinkam, kad šėrinamus žmonės ir... Žinai, arba aš atinu, arba ta prasme mes tą padarom, kad aš nuogas ateinu. Jo, tai va, su tokiais ekstremaliais dalykais gal, jo, tada širdelė, bet jeigu mes nesigrebėm tų tokių ekstremalių dalykų, kas sumirgėtų kažkur, tai tada dėja, be Jankevičius senį mes nelabai. Ok, svarkoj, supratau. Tavo durnas klausimas. Tavo durnas klausimas. Tai vis dar be komandos, ar Carmelo Anthony dar žais krepšinį? Nežinau, kur nors Bruklino sporto salėje, skaičiau nesnei apie jį ilgą straipsnį į ESPN'o. Yra žmonės, kurie stebi, kaip jisai ten kažkiam Bruklino beros džime žaidžia krepšinį, per pietų pertraukas iš darbo išeina, sako, kad eina sportuoti, o iš tikrųjų visi žino, kad nori į Carmelo Anthony pasižiūrėti. Tai ta prasme gal ir žais, bet ne man, aš gal duos... Šuduko emoji. Nu, nežinau, šuduko emoji. Už klausimą, ne, eina iš širdutę. Centrinį klausimą. O kodėl rodau širdutę? Ne, va, viskas. Tai nežais? Viskas. Ne, nežais. Viskas. Nežais ir klausimas šitas. Carmelo, tai baigiam karjerą, viskas. Baigiam. Tai galima ir nebešnekėti, bėgi kaip NBA žaidėja. Nu, va, galės... Nebėra tolus. Luolas Dengas šiandien pasirašė simbolinį kontraktą su Chicago Bulls ir baigė karjerą. Tai, nu, tipo, kad atseit Čikagos žaidėjų, būdamas baigiu karjerą. Tai gal Niksai pasiūlis Carmelo vienos dienos kontraktą. Ir tada tas Braunas žaisti, davai, tada aš vis tik žaisiu, žinai. Taip va. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Ok, judame prie standarto šį kartą, prie tokios naujienų apžvalgos, bet na, naujienų be abejo neturime, tai mes tiesiog galbūt apžvelgsime lyderiaujančias ekipas NBA lygoje, ar ne? Ką mes laikome tai favoritais? Titulo favoritai, kas pateks į atkrintamąsias, o tos kitos gal neįdomu, ne? Nuo tos, ten, kur už aštuonetų, aš manau, kad... Tai ten už aštuonetų sunku pasakyti, kas bus į tuos vakaros. Žodžiu, tai... Na, man labai lengva, žinok. Vesk mane už rankos. Gerai, žiūrėk, aš pasidariau iš esmės komandas. Aš, pavyzdžiui, tai turiu grinai šešias komandas, kurios, man atrodo, yra... Lokai. NBA titulo kontenderiai. Kontenderiai. Nu, ta prasme, tokie, tai yra dvi rytų komandos, yra Milwaukee Bucks ir Philadelphia 76ers. Nemanau, kad čia kažkas tai labai nustebo, ne? Ir dar turiu keturias vakarų komandas, tai aišku yra abi Los Angeles komandos, tai yra Clippers ir Lakers kovojančios dėl titulo.
Ir turiu Houston Rockets, kas irgi iš esmės James'as Hardenas, jeigu yra toliau nuostabus, aš manau, kad su Westbrook'u jie turi labai gerą chemiją. Jeigu ten yra žaidžia ir Gordonas Capella, visi sveiki, jeigu jie dar kažkokį ten gal sparną vietoje Geraldo Greeno, kuris tikriausiai praleis sezoną, gauna. Manau, kad Houston'as iš tikrųjų yra ir vieną turiu kontenderį, kuris taip irgi, nu, vieni kalba, kiti ne, bet vakarų konferencijos finalo dalyviai Portland Trail Blazers. Aš manau, kad tai yra mano vienas iš tamsių arkliukų. Taip, aš šį sezoną netgi pasakysiu asmeniškai už Portlandą vakarų, nu, biškį už Lakers, bet labiausiai už Portlandą vakaruose. Damonas Lillardas įžymą kalamas, jie pasipildo Whiteside'ų centrų, kurio labai reikėjo gynybinio centro praeitą sezoną, jie turi kelis sparnus, Bazemore'ą, jie turi Rodney Hood'ą, pratėse McCallum'o su Lillard'u McCallum'o kontraktą. Komanda, kuri tęsia, metai iš metų, vis susižaidžia, testinumas, aš manau, kad Blazeriai turi rimtą šansą laimėti NBA. Nu, nežinau, nu. Ne, ties Blazeriais tikrai nesutinku. Nežinau, pirmiausia, tai neturi nuggetsų. Neturiu nuggetsų. Neturi jūtos. Neturiu, man šuduko emojis ir čia šuduko. Bet gerai, tai dabar tiesiog nuo Blazers, kas yra didžiausias kabliukas. Tai Denveris jau play-offose, ne? Nuo Blazers, kas yra didžiausias kabliukas. Hasanas Vaisvedas buvo gynybinis centras, nežinau, prieš 2 metus. Dabar jis yra idiotas centras, ko gero, kokį būtų įvarinti. Esminis jų centras... Cementavęs jų netgi nors keista, bet ir gynyba, nes gerai gynyboje atrodavo, jie buvo Jusufas Nurkičius, kuris šlykščiai susilaužė koją ir neaišku, kada jis šį sezoną grįš, jeigu grįš. Ne, arba grįš, tai ten jam panašiai kaip Gordonui Haywardui, kojytė lūžo, nu, tai ten gali daug gero nelaukti. Net tiek jisai nusiplėšė ten liktai sausgislių, bet žodžiu. Jie prarado gynybinius tokius savo kaip tik tos sparnų žaidėjus. Alfarukas Aminu išėjo į Orlando berods, jeigu neklystu. Mo Harkless, tas yra Clippers'ų dalis dabar jau. Net Evanas Turneris, kuris, na, klišė rankis, aišku, bet patyręs veteranas, kuris neblogai galėdavo pasiginti. Dabar pas juos nėra kas tų žiaurių sparnų prižiūrėtų, kurių turi be abejo abi Los Angeles komandos. Yra Bazemore'as. Jisai atvyko naujai berods, Bazemore'as, nebuvo, jo, Bazemore'as yra per mažas, aš manau. Už gynybinius dalykus. Ne, ar tikrai. Nu, žodžiu, mano, jeigu aš nei vietoj tavo sakytų Portlando ir, na, Houston'ui, ko gero, pritariu, apie Los Angeles nėra ką šnekėt. Šiaip be abejo, ten bus didžiulė mišrainė, bet aš tikrai aukščiau šiek tiek kutiruočiau Nuggets, kurie grįžta iš esmės su tuo pačiu branduliu, su kuriuo buvo. Aišku, per vargus tikrai susitvarkė su sparsais, tada nenugalėjo Blazers'ų, bet galėjo nugalėti ir irgi būtų buvę vakarų konferencijos finale. Dabar dar metai patirties Jamalui Murray, taip pat labai gerą gynybinio plano žaidėjo iš Oklahoma's pasiėmė Jeremy Grant'ą. Centrą ketvirtą numerį, kuris realiai gali gintis prieš visas matyt pozicijas, jeigu labai nori, tai, nežinau, man Nuggets'ai atrodo tikrai patraukliau negu, tarkim, Blazers. Blazers, aš galvoju, gali net nepakliūti į atrinktamąsias, bet tai yra, man atrodo, visai, na, tai yra visai normali nuomonė, nes daug kas, čia naujienų nepasakysit, jeigu skaitotės, klausotės patys apie NBA, iš viso, jeigu žiūrite NBA ir pažiūrite į vakarų konferenciją, ten tikrai bus dvi bent komandos, kurioms labai labai skaudės, kad jos į atkrintamąsias nepateko. Ten gali nepatekti ir Golden State Warriors, žaidžiantis be Klėjaus, be Duranto, be suolo jokio. Aš irgi galvoju, gal pateks, bet tada gerai, kas nepateks? Sparsai nepateks? Tai ar tikrai nepateks? Warriors, Utah ir Sparsai, likęs be mūsų penkių tai komandų dar yra jaunėlis, Warriors, Utah ir Sparsai. Jokiais jaunėliais netiki. Ne. Pelikanai nepateks, Dallas'as nepateks, Sacramento'as nepateks. Ne. Okay, supratau. Aš galiu būti, kad tau pritariu, bet visas šitas, ko gero, mano išvarintas komandos, sutiktum, kad turėtų ambicijų patekti, ne, ir būtų Pelikanai gal dar netiek. Pelikanai gal dar netiek. Zionas, neaišku, man iš viso. Man Ziono didžiausias klaustukas yra jo sveikata. Nu, ta prasme, man irgi šis jis kažkoks antžmogis yra, jo, neįmanoma. Man keista, kad jisai akivaizdu, kad reikėtų numesti 10 kg lašiako, nes nu, tau reikia rūpintis ateitimi savo kaip keliais, kaip leidėsi po tų dėjimų, taigi, nu, ta prasme, o vaikšto tešliukas toksai, šlyžikas, pramirkęs pienę 2 valandas. Tai va, tai tas keista, bet aš galvoju, kad gal iš to, nu,
Nu, aš iš esmės sutinku, bet ten bus tikrai labai skaudu ir Dallasui, kurie tikrai turi ambicijų eiti, man atrodo. Jo, bet ten trūksta dalių, man atrodo. Porzingis jo, Dončičius jo, nu, bet aplinkui, man atrodo, tiesiog jau ta kita kompanija. Ir Sakramentas lygtais per snarglius nepateko praėjusiais metais. Jo, tai va, Sakramentas man iš tų jaunų, vat, nebent Sakramentas, nebent Foxas deda žingsnį, Bogdanovičius va, dabar pasiūlytas kontraktas pasitikėjimas. Nu, yra ten iš tikrųjų tų dalių, kurios gali sužibėti ir jo, ten... Net Minnesota, ko gero, tarpusavį šnekėdami, arba bent jau viešai šnekėdami, jie sakys, kad bandys laimėti, o ne bandys tenkinti. Ir jiems reikėtų tą bandyti daryti, nes čia Karlo Anthony Townso ketvirtas ir penktas sezonas lygoje ir du iš jų buvo, na, taip paženklinti Jimmy Butleriu, gal išreiškime taip. Bus kaip su Lavo, man atrodo. Ir Townsas ten nebuvo labai laimingas, jo, ir pabėgo. Tai tokie aiškesni favoritai, tiksliau, loseriai yra... Jono Valančiūno Grizzly ir Phoenix'o Suns. Nors Suns'ai irgi viešai, ko gero, deklaruotų, kad jau nu dabar tai mes tikrai bandysim laimėti, nes jie tą deklaruoja du sezonus. Tai ir irgi jau lyg ir reikėtų pradėti laiminėti, nes Devinas Bukeris irgi galės toj pradėti sakyti. Jis tam buvo galvotas su Rubio pasirašymu, aš neįsivaizduoju. Nu, tik atsilaisvinti, nereikės tiek daug kurti, netreikės tiek daug... Nu, jie neturėjo niekad žaidėjo, jis atidavo Bukerį žaidėjo, nors jisai lyg ir nėra toksai. Nu, žodžiu, ne, nesigilinam jau geriau. Taip, rytai. Rytai yra ties favoritais ir kas ten bus, paprastesnė situacija. Mums, man atrodo, ten Filadelfija, Milvokis. Kuri komanda tau labiau patinka? Filadelfija ir Milvokis? Milvokis. Milvokis. Ir, man tikriausiai Milvokis. Ir labiau patinka ir manai, kad ir bus finale, ar ne, ko gero? Jo, nu ta prasme, gal labiau, nežinau, man tiesiog, man yra labai keista, dar vis kaip ir vasarą jau kalbėjome per tą vasarinę laidą, Horfordas ir Embidas, nu man tiesiog yra, jo, ar jos bandys, ar jis bandys žaisti kartu, ar ten... Prieš sezonės rodo, kad bando kartu. Nu man tiesiog tai yra vis tiek keistas tandemas, kitie žaidėjai, kurie... Nu, nežinau, man atrodo, kad po krepšių, gal pakalbėsim ir apie Indianą, aš nežinau, ar veiks tas Ternerio Sabonio, ką bando atseit prakišti. Daugelis apžvalgininkai jau dabar šneka apie Indianą, kad tai nelabai veikia ir tai nebus labai veiksmingas. Nu, tai man atrodo, kad NBA jau yra pajudėjusi nuo šito ir tai jau nebėra veiksmingas dalykas, kai du tokie realiai tipiniai centrai praktiškai žaidžia būdų po krepšių. Josh'as Richardson'as... Žaidė Miami'e, nu, kalbant apie Sixers'us, ar ne? Tai kalbam atrodo, ar atrodo, jisai jau netoli ten irgi labai tokio labai labai aukšto lygio, bet dar atrodo trūksta va tokio kažkokio proveržio sezono, jeigu jisai turi. Beno Simonso tritaškai, kaip visada yra klausimas. Na, tai taip pat gal kaip ir Janio tritaškai, ar jisai tos laisvus įmes. Nu, bet Milwaukee'is aš manau, kad turi daugiau šansų patekti. Bet galbūt, jeigu reiktų rinktis, ką įsijungt pažiūrėti, tai gal ir Sixers'us įsijungčiau, jeigu taip jau... Taip jau. Ne, aš jo, bet aš labiau pastebiu. Aš, na, kaip... Bus labai įdomu žiūrėti, kaip komandos puls prieš Filadelfiją, kai tu visi ten žaidėjai yra žemiausias, kaip 2 metrai 5 kokie, ar ne? Penketas yra Simonsas, Richardsonas, Tobias Harrisas, Horfordas ir Embiidas, ar ne? Embiidas, Alas Horfordas yra du žaidėjai, kuriuos tu gali laisvai nominuoti dabar prieš sezoną, galim susilaimėti geriausiai besiginančią titulą, ar ne? Nu, Horfordui, taip gal sakykime, su Magaryčiam toks pasiūlymas, kad jis tą gali padaryti, bet tikrai taip. Benas Simonsas irgi ginas tikrai puikiai, Josh'as Richardson'as irgi puikiai. To proverčio sezono jam, pavyzdžiui, aš nemanau, reikia, jis kaip tik buvo gal, nu, per daug iš jo tikėjosi. Darė lyderį iš žaidėjo, Miami'is nebuvo tenka mesti. Reikėjo. Jo, reikėjo, nebuvo visiškai kam mesti. Kažko reikėjo. O jisai, matyt, geriausiai, kad būtų trečia, ketvirta, penkta opcija puolime, bet puikiai besigintis krepšininkas, kuris irgi ten per kokias keturias pozicijas. Jo, gynyboj, man atrodo, abidvi šitos rytų komandos, tiek Milwaukee'is, tiek Filadelfija bus labai, labai geros, top 10, gal tikriausiai, gal ne top 5. Nu, tai, top, su vakarų nežinia. Milwaukee'is praėjusiais metais pagal gynybinį reitingą Milwaukee'is buvo pirma geriausiai besiginti komanda. Aišku, esminis dalykas, kodėl gal kiekvienie kiti ekspertai labiau kelia į viršų Filadelfiją, yra Malcolmo Brogdono praradimas Bucks'ų gretose, kuris, na, ko gero buvo antras, trečias geriausias žaidėjas play-offuose, kai grįžo po traumos. Ko gero gal ir antras. Chris'as Middleton'as ten tipo pašiukšlino biškilovoje per tuos play-offus.
Ir dabar jisai išėjo į Indianą. Ir tas vietas, na, aišku, ten kamšo Wesley Matthews, tai tokie ir panašus, bet tai nėra to pačio lygio žaidėjas, kuris dar kartu ir gali kurti, ir gintis, ir įmesti, ir plėsti tą polimą. Gerai, ką mes manom apie Domanto Sabonį Indiana Pacers? Ką mes, kokia rytuose pozicija, dėl kokios jie maždaug kaunasi, kokiems spektrė? Pridės metais, matau, ketvirti. Man ir taip atrodo, tai aš manau, kad tas pats ir viskas yra, aišku, pastatyta ant tos kortos, kada ir koks, atsiprašau. Kada ir koks grįžta Viktoras Oladipo. Mhm. O ką tu kokią tada vieną komandą keli, nu jeigu yra apie dvi kalbėjom, apie ketvirtą Indianai, tai ką tu keli dar virš... Į trečią vietą? Mhm. Aš turiu čia Bostoną. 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 Tai ketvirtukas labai panašus. Manau Bostonas, nežinau, dėl ketvirtos aš manau, kad Indiana kovos, bet taip... Ant popieriaus, iš lempos tariant, tai man ten Miami's gal net labiau patinka. Ypatingai, žinant Pat O'Reilly agresyvumą, brandolys yra neblogas, pridėtas Jimmy Butleris, tai ką, tai bus kokios 48 ten ar panašiai pergalės. Bus ir žaidžiama dėl tos trečios, ketvirtos vietos rytų konferencijoje. Pat O'Reilly's agresyvus, turime Jimmy Butlerį, nu tai eikime vabank. Nežinau, Chris'as Paul'as visą laiką yra kabantis dalykas. Tik ne Paul'o. Masai Ujiri gali susigalvoti, kad nu gerai, spraugdinam čia viską viso gero Markai, viso gero Raptor simboliu patapusiam Kyle Lowry, su kuriuo pratesta buvo dar metams sutartis, ar ne? Op ir Lowry'si Miami, op ir kažkas vyksta. Jo, taip. Ir tai yra tikrai na, žaidėjas, kuris ten kilsta tą kartelę, kokio lygio Miami'is gali būti. Su vienu talentingiausių, protingiausių, geriausių trenerių NBA lygoje. Tai... Taip, jo, Miami's tai, nežinau, aišku, čia labai, labai gal... Homerizmų užtimti. Jo, šališkai gali jo pasirodyti, bet Miami Heat iš tikrųjų labai, na, tenka stebėti ten ir social media, viską interviu, tuos visus treniruočių žodžių daugiausiai, aišku, kokios daugiausiai komandos. Jimmy Butleris iš tikrųjų rodo pavyzdį ir šiaip pergalvojus tą visą, na, Jimmy Butleris man buvo labai inklaustuko vasarą ir aš labai nerimavau, kad tai gali sugadinti, kaip kažkada ir Minnesota'gi nepaėjo, ir Philadelphia iš esmės visi pikti dabar jau ant jo, nes jis norėjo išeiti. Nu, kaip... Net ne, nesutinku, Embiidas nepiktas, kiti nu, sako, dėkoja, ne. Viskas puiku buvo. Nu, nežinau, Butler, tenai, jis sako, sudegino tiltus ir sako, kad labai jo trūks, nes ten aišku buvo, kad ant jo ėjo visas žaidimas rungtynių gale, kas ten dabar vat, rungtynių galvose jums kamuolį. Taip, ir, bet jisai yra tikras lyderis, kuris turės kamuolį ketvirtuose keliniuose ir lemiamuose akimirkos, jis rodo pavyzdį treniruotėse, man atrodo vienas labiausiai neįvertintų naujokų biržų šokimų, Tyler's Hero, atrodo fantastiškai, na, iki sezoninėse, negalim ten jau iškart sakyti, kad čia jau viskas jisai jau ten kažką labai. Nu, bet atrodo toks su korverio potencialu. Jo, labai geras stabilus žaidėjas, kuris ir įžaidinėti kamuolį gali. A, jis ir padriblinguoja, man jisai į metimą atkreipiau dėmesį. Jisai įžaidėjų pradėdavo rungtynes. Kai kurias iki sezoninės, tai labai įdomu būdavo. Tai Bamas Adebayo irgi daug žadantis centras, kur pagaliau nėra Whiteside'o ir jisai na, turės visas galimybes tiesiog aukti ir tobulėti. Na, dėl kitų tam tikrų detalių neaišku, dar tikrai trūksta nu, kažko, kad ten nu, kažkaip pasitrankytose play-offose, kaip ir sakei, iš esmės Petas turi vidury sezono kažką dar sugalvoti, kažkokių tai mainų. Aišku, Miami'se turi neišaukimų nieko, ten jau seniai viskas atiduota, yra labai daug metų į priekį, bet labai žavi. Dar viena komanda, kuri praeitis metais labai Brooklynas, mes nekalbam apie Brooklyną, kuris, aišku, bus be Duranto, bet turi Irvingą ir praeitis metais, na, rytuose pakankamai aukštai buvo. Brooklynas šešta vieta rytuose, tai tikrai turėtų būti geresnis gal sezonas netgi negu praeitas. Ir aš Brooklyną iš viso turiu kaip penktą komandą netgi. Nu, galbūt, bet tiek, penkta, kiek šešta Miami's, Brooklynas. Nu, realiai, va, ta penkta, šešta komandas. Tu ketvirtą Indianą jau tada. Jo, ketvirtą Indianą. Gali pusę sezono. Bet jeigu Oladipo nėra, tada tai aišku... Tai Oladipo nebus, ko gero, dar pusę sezono. A, nu, tai tada gal jo. Gal, bet aš iš esmės mašiau apie tos jau realius penketus. Kaip jie atrodytų. Jo, jeigu, aišku, jeigu Oladipo nėra pusę sezono, krenta, nu, jie ten labai miglotai šneka, ten yra timeline'as vos ne lapkričio galo, gal ir vasario pradžio. Nu, okay, tikrai nieko aiškaus iš Indianos stovyklos neina apie. Tai va, nu ir ką, ir po to ten Torontos į Detroit Pistons aštuntą paskutinį, bet su rytais irgi neaišku, kas jo, aštuntą tai, pasirinkti. Aš net neturiu čia komentarų, jo, tai... ten bus kova bet kuri rytų komanda gali būti aštuntą, ten galiu aš matyti ir Atlantą su savo jaunu brantoliu Collins'ais, Trae Young'ais. Kas viskas, nu, ne bet kurie atsiprašau, kas viskas, aišku, tai kad Charlotte Hornets bus šūdas. Tai, tikiausiai, manau, irgi nu tokie. Ir tie dar įdomesnių turi jaunų žaidėjų, gal Kevinas Love sugalvos pasportuoti truputį ar ne, tai nežinau, jie turi naujo trenerio entuziazmas, užsidegimas kažkoks, gal tą komandą, žinai, privers smagiai žaisti.
Chicago Bulls gali šoktelti tikrai į viršų irgi su, su Zeku Lavinu pilnai atsigavusiu, Markkanenas be traumų, Wendell Carter Jr. Ir kiti tikrai ten, nu, Tomašas Satoranskis turėsite žaidėją normalų, tikrai solidžiai neblogai atrodo. Žodžiu, ten košė irgi gali būti apačioje smagi ir įdomi. Žiūrėk, jeigu be tokių ar konteneris ar ne konteneris, bet, pavyzdžiui, tokia dar vieną savo dalyką mašiau, kokia to, pavyzdžiui, komanda, kurie vat, galbūt nebus viena stipriausių, bet tarkim tau vat, labiausiai knieti įsijungti, pažiūrėti, kaip jie žaidžia, nu, nes, pavyzdžiui, man yra tokie Atlantos Hawks, nu, vat, pavyzdžiui, aš labai noriu, Jonas Collinsas, Trae Youngas, na, Kemas Redišas yra vat, tokie labai, labai tokie exciting jauni žaidėjai, kuriuos aš iš tikrųjų labai, labai nekantrauju pamatyti, kaip jie būtent reguliariam jau normaliai atrodo, gauna minučių, tai vat, nu, Hawks man tokia komanda, tau? Man vienareikšmiškai Dallas Mavericks. Okay. Nu, be. Praėjusiu mes užteko ten Lukas Dončičius, kad būtų įdomu įsijungti visą laiką, dabar grįžęs dar Porzis. Vienareikšmiškai, jeigu tai nėra kažkas, kas žaidžia kažkokie kontenderiai ir visa kita, tai ką smagu būtų įsijungti, tai Dallas Mavericks. Yes. Tai apžvalgai taip užbaigti šitų visų dalykų, man atrodo, nebejotinai laukia ant popieriaus žiūrint, vienas įdomiausių NBA sezonų per pastaruosius, nežinau, 10-20 metų, kiek aš atsimenu, kiek mes tą NBA žiūrime. Mūsų producentas Tomas Langinis labai, labai gerai pasakė, šiandien 2 metus iš eilės mes diskutuodavom pirmoji laidoje, nu kas bus antras šį sezoną. Dabar aišku, kad niekas neaišku. Titulą gali laimėti tikrai, kaip tu ir sakei, 6, 7, gal net 8 komandos. Nežinom, ir mes net ir nežinom, kas jo. Ten laimės. Traumus, ne traumus, tada dar visokie pasikeitimai, mainai jau kelinti metai iš eilės būna sprokstamieji, tai mes jau kaip galime būti ir įpratę, kad nors ir mums atrodo, kad nebėra čia nieko ką padaryti, kažkas tikrai įvyks sezono viduryje, kas mus nustebins ir kažkokią galbūt silpną komandą pavers stiprią komandą pavers kontenderių iš viso. Tai nu, laukia labai labai įdomus sezonas. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. O dabar mūsų savaitės tema, ir tai yra tema gal kiek nutolusi nuo sporto, bet tokia, kurios mes negalime nepaliesti, tai be abejo prieš porą savaičių NBA ir gal net gali sakyti visą pasaulį nupurtas skandalas, Darylas Morey prieš Kiniją, kas paskui išsirituliojo NBA žaidėjai prieš Darylą Morey, tada demokratija prieš diktatūrą ir komunizmą, žodžiu, daug labai sluoksnių šioje temoje, kas nesate susipažinę. Darylas Morey prieš porą savaičių berods Twitter'yje patvytino laisvę Hongkongui, palaikau Hongkongo žmonės, kažkas tokio, nuo tada ten per kelias valandas jau tas tweetas buvo ištrintas. Kinija pareiškė, ten atšaukė daug sponsoriavimo sutarčių, atšaukė rungtynių, žodžiu, nu tai iškilo didžiulis tarptautinis skandalas, kuris, na, nežinau, trumpai tariant, tai aš 100% palaikau Darylą Morey. Mes, kaip Lietuvoje užaugę, mūsų tėvai... Tai nerodys Kinijoje dabar laidos. Praradome milijoninius pinigus. Lietuvoje užaugę iš tėvų pasakojimų žinodami, vyresni žiūrintis patys žino, gyvenę sovietiniai priespaudai, mes žinome, ką tai reiškia ir už ką ir dėl ko kovojo Hongkongo žmonės. Ir kiekvienas toks palaikymas arba palaikymo išreiškimas jiems daug ką reiškia. Ir iš kitos pusės, kai to palaikymo nėra, irgi taip pat tai daug ką reiškia. Tai aš palaikau kalbos laisvę ir palaikau Hongkongą toje vietoje. Dabar yra, žinau, kad tu nenori čia pernelyg diskutuoti to palaikymo klausimo. Galima tokia informacija, kad jeigu kažkaip tais nelabai pasikeis, jeigu iš Kinijos bus nuspręsta atimti pinigus, kurie investuojami NBA, kurie įsiekami NBA, jo, sportiniai tokie dalykai, kad praktiškai gali apie 15 milijonų dolerių sumažėti ilgų kepurę, kuri, man atrodo, šiemet yra 116 milijonų, tad gali vėl viskas sugrįžti iki praktiškai 100 po metų, o nu, įsivaizduokite, visai yra kontraktai pratesimi žvelgiant į tą didėjimą, į tą viską, tad viskas gali labai komplikuotis, vat, gali tai įtakoti, na, gali prasidėti mainai, dar kažką, nes tai jau perlipama yra algų kepurė į prabangos mokesčius, į panašiai, tad žodžiu, labai gali tai, na, pakeisti ir sportinę prasme komandas. Žaidėjo kontraktas, kuris šiuo metu tau užima ten
20% algų kepurės, bum pasidaro 25%, kas be abejo tada... tiksliame planavime žaidėjų judėjimo, mainų ir visa kita, tai sumaišo kortas labai labai stipriai, protingos NBA komandos tuos biudžetus planuoja keli metai į priekį, bandydami numatyti, koks prieaugis gali būti algų kepurės, dėliodami įvairiausius modelius, tai šitas skandalas su Kinija labai... Na, labai daug visiems gali sumaišyti kortų ir kol kas vis dar nėra aišku. Ir tas dalykas, ko gero tęsės, aš galvoju, kad mes irgi dar ir metų bėgyje matyt šitą temą paliesime, kai vienas ar kitas žmogus išeis pašnekėti arba kai bus kažkokie sprendimai priimti, kurie lies ir sportinę šito dalyko pusę, šitos temos pusę. Mane tiesiog labai nuliūdino tiek Steve'o Kerro komentarai, kuris atsisakė pakomentuoti, Daryl Morey pasakymus, tiksliau Steve'as Kerras pasakė, kad jo, jam buvo užduotas klausimas, tai negalit pasakyti, kad nepritartumėt Daryl Morey atleidimų iš tą tweetą. Jisai atsisakė komentuoti šitą vietą, lygiai taip pat atsisakė realiai situaciją komentuoti ir LeBronas James'as, tiesiog jisai pakomentavo, kad Daryl'as Morey matyt nebuvo susipažinęs su situacija. Kas yra absurdiška, nes LeBronas pats nėra su tą situaciją susipažinęs ir čia yra šiek tiek dviveidiškumo, nes tiek Steve'as Kerras, tiek LeBronas James'as, tiek ne viena kita NBA asmenybė, kai tai liečia žmogaus teisių temas, rasinės diskriminacijos temas ir lygių galimybių temas Amerikoje arba laisvo pasaulio valstybėse, jie tikrai pakomentuos ir išreikš savo nuomonę. LeBronas yra iš viso vėliavnešys tokio žaidėjų pilietiškumo judėjimo, ar ne, ir šitoj vietoj tiesiog, kadangi yra kontraktai su Nike, yra milijonai, kurie kabo dėl jo vieno žodžio ar kito, jisai nusprendžia nekomentuoti, tai yra šiek tiek hipokritiška ir veidmainiška. Tokie čia mano du centai. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar... O dabar atsarginių topas, klasikinė rubrika, kurią nu, beveik pažadom, beveik ko gero kiekvieną savaitę, ne? Kai... Pažiūrėjau, viskas, ne. Viskas? Bus ne? Kiekvieną savaitę. Gerai, bus kiekvieną savaitę jeigu topas. Jeigu ką, aš iš oro sugalvosiu, top 5 lempos iš tų trijų, kurios šita, mūsų šita. Tada antroji šita. Ja. Taip, tai vasaros nugalėtojai šiandieną. Dar kartą prisiminsime, kasgi vasarą laimėjo, kokie nuo žaidėjų pasirašymų, iki papildžius įvairių žaidėjų, kas... Kas laimėjo labiausiai, ar ne? Man reikia nepamiršti, aš norėsiu top 5 Andriaus Maikės sudaryti, su kuriuo visai yra vedęs šitą laidą. Tai kad bus iš viso 7. Tai top 3 paleisim. Gerai. Jo, atsiprašau. Vasaros nugalėtojai, top 5. Taip, mes socialiniai medijoje savo buvome atsarginių Instagrame, buvome paskelbę savo vasaros nugalėtojus ir pralaimėtojus. Abu kartu su Andriumi, po 3 turėjom kiekvieno. Dabar susėdom ir bandėme prieiti konsensuso, biški pasiginčiame, bet palyginu šį kartą labai draugiškai. Nuo penktos pradedam. Taip, tai penktoje vietoje Houston Rockets, kaip žinia, Russell Westbrookas papildė komandą. Gaila šiek tiek, bet Chris Paulas buvo išsiųstas į Oklahoma. Vargšas gal reikėjo labiau sutarti, reikėjo gal mažiau ginčytis ten su James'u Hardenu, bet yra kaip yra. Russell Westbrookas žaidė su Hardenu dar Oklahoma City Thunder laikais. Ir iš tikrųjų, kiek tik tai Instagram'e visur teko ir paskaityti, tai James'as labai labai džiaugiasi, kad Westbrookas yra. Jie bičiuliai nuo to laiko ir dabar turės va tokį kažkokį, nu, tokį sproksamą žaidėją. A tokį jis džiaugiasi labiausiai, ne tokį, kad, nu, kovotoja, tokį, kur, nu... Na, ir į vasarą mes neįtraukėme Daryl Morey tweet'o ir viso skandalo. A jo, šitą, jo. Bet, jo, ir dabar, man atrodo, čia neįtraukėm, čia nesvarbu, šitą kol kas pamirškime, bet Russell'as tikrai, man atrodo, žymiai geriau, žymiai labiau tinkantis visam tam, man atrodo, jau dabar, nors net nematėm iš esmės labai daug. Na, aš nežinau, ar labiau tinkantis, bet aš pasitikiu Daryl Morey analitiniais modeliais, kuriuos jisai pareiškia, kad su Russell'u Westbrook'u jų šansai laimėti NBA čempionų titulo pakilo 30%. Kaip jie ten skaičiuojas, čia Rokės su vidinis reikalas. Tiesiog, aš manau, James'as Harden'as bus nuostabus ir jo žaidimų tai nekiek nepakenks. Ir tu turi dar vieną bičą, atletišką savo pike, kuris tau labai daug dalykų gali padaryti. Bet jo, šiandien pike ir jisai gali duoti tempo. Taip, greitai bėgti ir sprokti tą krepšį vis dar gali ir kol galės, tai tikrai bus labai didelė pagalba. Ketvirta vieta, čia jo, mano labai pušino čia, bet Utah Jazz, kuri pasipildė Mike'u Conley'u, kuri pasipildė Bogdanovičium.
ir dabar turi labai labai solidų penketą, kuris viena geriausių gynybinių komandų, turinti du metus išėlės geriausiai besignantį žaidėją Rudy Goberą. Nu ir tikrai dabar duos vaizdų vakaruose, man atrodo. Donovanas Mitchellas galės pagerinti savo efektyvumą, yra daugiau kam pelnyti taškus, yra daugiau kam valdyti kamuolį, yra daugiau kam pritraukti gynybos dėmesį. Man atrodo, mes kalbėjome apie kažkokius lūžio sezonus. Galbūt panašiai lūžio galėtų būti ir Donovanui Mitchellui, mes jį... Reikėtų. Kai kurie, jis neturi tokio... Vidutinio požiūrio, man atrodo, bet kokio NBA fano, vieni jį mano nuomonė arba šiek tiek peraukština, kurie jau vadina čia antruoju veidu, arba šiek tiek nuvertina, kurie jį vadina pernelyg klišu, čiaukerių play-offus ir panašiai. Tai čia yra pirmas ir antras kažkur... jo sezonas. Jo, pirmas sezonas, nu, tai antras veidas, nu, tai mes... antras sezonas toks, nu, gyvenam, nežinau. Gyvenam tokiais laikais, kad tikrai skubame išvadas, tiesa yra kažkur viduryje ir na, aš labai džiaugiuosi Jutos pastiprinimais ir tuo, kaip ta komanda atrodo. Taip, tai trečioji vietai Los Angeles Lakers, aišku, Anthony Davisų pasipildžiusi, jaunimą išsiuntusi, bet dabar jau viena iš tikrai į titulą pretenduojančių ekipų, LeBronas Jamesas su Anthony Davisu, jau vien tai, vien šis duetas ir dar, aišku, pasirašytas Danny Green'as, kuris, man atrodo, labai, nu, daug tokių svarbių detalių, man atrodo, ir labai išmastytų detalių. Smulkiai, pagaliau negali varyti, kad labai durnai. Net ta žiaurė situacija su DeMarcus'u Cousins'u, kuris labai liūdna, mes, man atrodo, nešnekėjom. Nes jau po mūsų vasaros dalos nusitraukė, labai liūdna DeMarcus Cousins istorija, dabar nusitraukė dar ir aišius, kai atrodė, kad puikioj formoj lyg jis buvo numetęs kilogramų, tas Achilles užsimiršęs. Jo, visi rašė, tada, kad jis monstriškai atrodo, nusitraukė raišius. Ir tą vis tiek išseivino visai neblogai, pasirašė Dwight'o Howard'o, kuris, na, kontraktu, kuris, aišku, visi galim jo abejoti ir jis yra nusipelnęs visų mūsų abejonių Dwight'as, bet pasirašė kontraktą, kur niekuo nerizikuoja, ten Lakers'ai absoliutus minimumas, dvišalis kontraktas, gali nutraukti kada nori, visuose pokalbiuose, visuose visur su komanda, visi sako, kad jisai šnekėjo teisingus dalykus, nors tai yra dažnai šnekama. Bet sakau, Lakers'ai niekuo nerizikuoja ir mažasis akvizicijas padarė labai teisingai su tuo, ką turėjo, bet na, negalime jų laikyti, man atrodo, nugalėtojais, nes buvo dar įspūdingesnių dalykų ir esmė, kad na, jų papildymas esminis vienas žaidėjas. Ne? Antroje vietoje Antroje vietoje dvi superžvaigždės su puse, man atrodo, pasirašęs Brooklyn'o Nets, Kyrie Irving'as. Skandėjant ir Jordan'o įrašiai. Nu, tai su puse. Tai ko tu Jordanas geras centras? Man atrodo, mes ir vasarą šitą dalyką kažkiek. Tai Andrew Jordanas pusę žvaigždės NBA. O tai kiek? Jis pusę pensininko yra. Nežinau, man Andrew Jordanas geras centras. Taip, bet Jarrettas Allenas yra geresnė jo versija. Nu, aš dar nežinau, kuris ten geresnis žaidėjas. Kyrie Irvingas, Kevinas Durantas, bet Kevinas Durantas praleis sezoną, tad dar va, ne visai visiškai nugalėtojas Brooklyn'o Nets ar ne, sumokės metų atlyginimą Durantui už rehabilitaciją, bet tokia kaina kartais super žvaigždės. Bet, na, Kyrie Irvingas irgi, nu, kaip ir koks, nu, Dwight'as Howard'as, ne, reikia pabrėžti, be abejo, labai talentingas žaidėjas. Pakeitęs mentalitetą, atrodo, aš suprantu, bet ir aš ir jojau ranką numoju. Bet pirmas sezonas būna gal geras, Boston'as pirma irgi gerai atrodė. Tu manai, kad pirmą dar Kyrie nedarys problemą, bus lyderis, ar kaip, nu, o antru jau... Ne, jis negali, ta prasme, jis negali būti geru lyderiu, man atrodo, tai yra akivaizdu, jis negali. Aš tiesiog galvoju, kad ten geras... O čia tema galima kažkada praplėsti, man atrodo. Jo, bet man atrodo, jis geru lyderiu negali būti, bet... Kalbant apie mūsų, apie vasaros nugalėtojus, tai tikrai Netsai turi būti ten antroje vietoje. Okei, judami į priekį ir aišku, absoliutus vasaros nugalėtojai, ne LeBron James'o sakytas Staples centras, nors čia manau irgi toksai variantas galėjo būti ir pas mus, bet Los Angeles Clippers, viena iš komandų žaidžiančių Staples centre. Kawhi Leonardas, Paulas George'as, Kawhi'us iš viso, jeigu reikėtų vasaros MVP rinkti, tai man atrodo Kawhi Leonardas vasaros MVP. Sulošė gerai. Sulošė fantastiškų šachmatų partiją ir Toronto ginačius titulą susprogdino, Lakerium reikalus irgi pagadino, nu žodžiu, daugam ten, man atrodo, reikalų, va, Oklahoma'as irgi tokios kaip komandos nebeegzistuoja. Nu, viskas ten visi labai gerai, tai ir Oklahoma nugalėtoja visai toj vietoj, man atrodo, jai viskas gerai, jinai to nesiskundžia, kas ten gavosi, kai žaidėjas prašo išeiti iš tavęs ir tu gauni šitiek šaukimo ateities, asetų įvairių, šiai Gildžius Aleksandrė, Danilo Galinarį, iš kurį dar sezoną įgojėka nors atiduoja. Ir gauni visą polą pensininką, va čia yra pensininkas, aš tą galiu pasakyti. Man blogesnis už Deandre Jordaną yra Chris Paul. Nu gerai. Toks pensininkas, kuris jau nelabai ką gali padaryti, bet Clippers yra vasaros mūsų nugalėtojai, kurie, nu, viena pagrindinių komandų laimėti NBA.
Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar mūsų rubrika ant suolo, kuri šią savaitę nebus paskutinė, tai po jos dar neišjungite laidos. Turėsime dar vieną naujieną, bet legendinis suolas sugrįžta. Aš daug nesiplėsiu, aš užsiminiau apie tai dienos savaitės, atsiprašau, temoje. Tikrai noriu pasodinti LeBroną Jamesą ir Steve'ą Kerrą. Už jų veidmainystę tiesiog ir už jų išsakomus dalykus vienais klausimais ir tada kiaušų neturėjimo išsakyti savo nuomonės lygiai tais pačiais klausimais, bet kai tai liečia jų piniginę, tada jie užsičiaupia ir LeBronui praėjusiais metais labai nepatiko, kai viena Fox žurnalistė jam tiesiog pasakė, kad jis turėtų užsičiaupti ir varytis kamelį. Shut up and dribble. Tai, bet iš esmės, ką jis dabar pats savo komentarais pasiūlė Darylui Morei, tai užsičiaupti ir vadovau komandai. Neišreikšti savo nuomonės, just shut up and GM. Tai, nu, ir ką LeBronas dabar pats daro, tai užsičiaupia ir varysis kamuolį. Jo, arba jo, aš jo. Taip va. Taip va, aš tokį irgi trumpą pasodinimą čia su Jovardu susiginčiau, reiks sodinti ar ne, bet Buddy Hieldas buvo pasiūlytas 90 milijonų per 4 metus, jis aišku, tai įžeidžiantis visiškai pasiūlymas 90 milijonų va jam gauti. Ir po to, nu tai kas, kad rūbiniai ten žurnalistai klausė, bet sako, nu tai jeigu nesusitarsim, aš, ne, nu tai mes jau su agentu tada, jeigu iki pirmadienio nepasiūlys jam naujo kontrakto, kuris neįžeis, tai tada mes jau eisime žiūrėti kitų klubų. Nu, bet nežinau, nu, mano nuomonė vis tiek, nu, tu negali sakyti, kad jau sezonas dar net neprasidėjo ir tu prieš sezoną jau eisi žiūrėti kitų variantų, kai tu sezono metu tuoj pradėsi nu, tą sezoną su Sacramento yra, Kings. Yra deadline'as jo kontrakto pasirašymui. Nu, tai bet tu dar metus po to žaisi. Tai tu ta prasme pasilik sau šitą informaciją, kad gal tu suspykęs, na, tai nori dabar gal tu dar kažką. Nu, ne, bet šantažuoja. Tai, nu, tai taip, bet tai tu naik pas vadovą ir tu ten, nu, bet čia man turėjo, nesam, čia yra chemistrio man, ne, visiškas tai, aišku, gadinimas. Absoliučiai pasižiūrėjusi Buddy Hieldą, kuris yra 27 metų jau, man atrodo, pakviestas NBA pirmą sezoną 24 žaidė. Tai yra keista, tai yra paskutinė, ar pirma ir paskutinė gal galimybė jam daug užsidirbti pinigų, ar ne? Tai aš suprantu, ką jis sako. Bet jam pasiūlė 4 metus 90 milijonų, bet kokiam kitam žmogui tai matyti nebūtų įžeidimas. Bet jis turėjo svarių visą argumentų, kai jis sakė, kada paskutinį kartą ryškus laisvasis agentas atėjo į Sakramentą. Ir jo niekada. Kitas reikalas yra, kad Buddy Hieldai, tu irgi dar nesi ryškus kažkoks labai žaidėjas. Tam ir esmė. Aš asmeniškai imčiau Bogdaną Bogdanovičių aukščiau Buddy Hieldą. Tai jam ir pasiūlyta buvo pinigai, ir dėl to gal jam ir sutrigerino, nes Bogdanovičių 51 milijoną pasiūlė irgi, man atrodo. Nu, tai jo jam 90 pasiūlė. Nu, ir jeigu žaidimas, jam suolo tiek sėda, nežinau, jis skalt reik savo kojines viduj rūbinės, o ne prieš visur ir ten šantažuočia ir negaus, jisai tų pinigų šeimos nepramaitina. Ir lateralas privėl prisiminė. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar mūsų rubrika savaitės rungtynės. Šioje rubrikoje aš ir Andrius kartais išrinksime vienas rungtynės, kartais, jeigu nuomonė išsiskirs, išrinksime po vienerį mačą ateinančią savaitę, kuris mums atrodo įdomiausios tos savaitės rungtynės. Paskui kitą savaitę mes tą mačą aptarsime, pasižiūrėsime, ar verta darytis kažkokių išvedų, ar tas mačas atitiko mūsų lūkesčius ar ne. Šią savaitę, žinodamas, ką Andrius išrinko ir šiaip nutuokdamas, kas galbūt ateinančios debiutinės pirmosios NBA sezono savaitės kertinės rungtynės bus, aš pažiūrėjau truputį kitų kampų, bet labai nedaug. Tai žinau, kad tu rinksiesi Lakers ir Clippers. Nu tai aišku, tai yra opening nightas, pirmosios sezono rungtynės, antrosios, aišku, tą naktį, bet įdomiausios pirmosios nakties rungtynės. Lakers Clippers, Staples Centras, naujas derbis, kuris puoš, manau, dar kelis dabar metus, gal net kelerius metus NBA ir čia pirmas šansas pamatyti reguliaraus sezono greičiu. Na, kai komandos ir kovoja, ir žaidžia jau pagaliau tuo ne iki sezoniniu tempu, nu, tiesiog laukiu labiausiai be abejo tos pirmosios nakties pusės šešių. Vienas dalykas, kodėl aš šito atsakiau, nes Clippers be abejo nematysim pilno jėga, nebus Paulo Džordžo, nebus jo bent 10 pirmųjų sezonų rungtynių. Tokias naujienas jau turime faktinės, ar ne? Aš išsirinkau savo taip pušinamų Utah Jazz
ir tų pačių Los Angeles Lakers rungtynės, taip pat Los Angeles, jos bus ateinantį penktadienį. Jutoje nieks nėra traumuotas, Juta yra taip pat, mano nuomone, vienas iš kontenderių šio sezono ir bus labai įdomu pamatyti, kaip ten tie nauji žaidėjai žais prieš naują didįjį Lakersų dvejetą. Tai mano Lakersai Juta Los Angeles, kitą penktadienį, tavo Andriau... Lakers Clippers iš antradienio į trečiadienį. Aišku, apmaudu, kad čempionų nepaminim. Torontas dar žais su pelikanais, bet palyginim. Dar Zionas gal nežais su traumuotas. Šita va, gaida, mes savo pirmąją šio sezono atsarginių laidą baigėme. Ačiū. Jėga buvo. Kažkaip labai greitai. Iki, ačiū, kad žiūrėjot, komentuokit, mėkit Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e. Mėkit Instagram'e, kad galėtume pradėti pardavinėti paustus Instagram'e ir dasidurti truputį. Kremus kažkokius. Kremus kažkokius, fainesnius sportgačius. Ką pasitapom prieš laidą? Sportlendas gali kreiptis tiesiai į mane, iš esmės. Ne, Jauras nepatikimas. Ne. Man maikių va gali. Tas, tu bartin, viską tau bartin. Man kešų. Ne, man maikiam gali.